Esu Lenovo stende. Pirmą kartą šiandieną galiu pasakyti jums, reiškia tai, ką telekomunikacijų bendrovės su telekomunikacijų rinka susipažinę žmonės žino, tai, kad Lenovo įsigijo Motorola's kompaniją, kurią buvo įsigijusi laikinai Google. Mano rankose vienas populiariausių Moto 360 laikrodžių. Jie standartiškai atrodo va štai šitaip. Jisai vat būna vat tokio, su tokiu dirželiu. Aš specialiai paėmiau į rankas su metaliniu dirželiu, tokį auksinės spalvos. Jisai be abejo turi Google operacinę sistemą. Tikrai nemoteriškas laikrodis. Valdomas balsu, dirba su Google Now visų funkcionalumu. Ir aišku, mums lietuvė kalbėms šitas Moto 360 yra sunkiau valdomas, nes paprašyti, reiškia, per Google Now ne taip paprasta, bet vat ir žingsnius skaičiuoja ir visokius kitokius dalykus daro ir eismo informaciją galima stebėti. Vat tai, ką mes Google Now pratę matyti, tai visi pranešimai su muzikos kontrolė, naujienos ir visokie kitokie pranešimai išbėga. Na, tie, kas Moto 360 yra žino, tai yra va tokia keista juoda tamsi juostelė, kurioje nėra ekrano, va štai šitoje vietoje, bet tai yra nedidelis trūkumas palyginus su tuo, kad šitas laikrodis, na, kaip dizaino produktas ir toks didelis šiandienos madą didelių laikrodžių atitinkantis gaminys yra pilnai madingas ir na, mačiau ne vieną palyginimą, kuriuose jisai buvo pripažintas kaip vienas geriausių laikrodžių, nors tiesą sakant, pagal funkcionalumą Gear S'as Samsungo man žymiai labiau patinka, nes gali, visų pirma, neturi tokios sunkios Android operacinės sistemos kaip Moto 360 Motorola's. Antras dalykas, jisai yra plonesnis ir ergonomiškesnis, ekranas didesnis ir gali svarbiausia tarnauti kaip autonominis telefonas, ko be abejo Motorola's šitas laikrodis daryti negali. Bet vat, dizainas labai įdomus ir žinau ne vieną žmogų, kuris galvoja vat, jį įsigyti.